Sveiki, čia Džošas. Šiandienos Infographic Show laidoje klausime, kas būtų, jei šiuolaikinis bombonešis kovotų per D dieną. O, mes vėl tai darome. Scenarijus 1. Hansas, mūsų stereotipinis vokiečių kareivis, sukurtas neišradingo rašytojo, sėdė apšaudytame betoninėme bunkeryje, iš kurio matosi Omaha paplūdimys. Dabar šiek tiek po 6 valandos ryto, 1944 m. birželio 6 diena. Jis ką tik išgyveno pragarą žemėje, bombos krito iš tūkstančių lėktuvų, jūrų artilerijos apšaudimas buvo toks garsus, kad jį buvo galima girdėti net Anglijoje, anapus kanalo. Jo ausys vis dar kraujuoja, jo rankos vis dar dreba, tačiau kažkokiu būdu jis vis dar gyvas. Jo MG-42 yra sveikas, o amerikiečiai tuo išlips į krantą tiesiai į jo ugnies lauką. Gal viskas nebus taip blogai, kaip atrodė? Na, ne visai. Staiga jo pasaulis aptemsta. Pro siaurą savo bunkerio plyšį jis gavo tokį tikslų smūgį, kad šis galėjo turėti savo pašto kodą. Jį numetė modernus B1B Lancer, gabenantis 34 tonas galingos, grėsmingos amunicijos. Kiekvienas ginklas yra valdomas GPS ir pataiko vos per kelias pėdas nuo taikinio. Lancer skrenda taip aukštai, kad nė vienas prie Atlantos sienos esantis zenitinis pabūklas, įskaitant 88 mm Flak 36, kurio efektyvus aukštis siekia 8000 metrų, net ir geriausią dieną jo nepasiektų. Tai nemaloni tiesa apie modernų bombonešį, perkeltą į 1944 metus. Tai greičiau būtų demonstracija, o ne kova. Pažangiausias Vokietijos kariuomenės oro gynybos radaras 1944 metais Würzburg veikė tokiais dažniais, kuriuos šiuolaikinės elektroninio karo sistemos laiko foniniu triukšmu. Kai jų radaras tampa nenaudingas, vokiečių zenitininkai būtų priversti taikytis optiškai. Jiems reikėjo matyti orlaivį, girdėti jį ir sekti jį vizualiai, kad turėtų bent menkiausią galimybę pataikyti. Sėkmės bandant. B1B skrendantis koviniu režimu 40 000 pėdų aukštyje viršyje visų Atlanto sienos zenitinių pabūklų efektyvų aukštį. Würzburgo radaro aptikimo zona? Na, tai dabar nebesvarbu, jei orlaivio elektroninės kovos priemonės atlieka savo darbą. Taigi, Hansai, jis niekada negirdėjo, kaip tai artėja. Jis niekada nematė, kaip tai artėja. Niekas 1944-aisiais nebūtų to nei girdėjęs, nei pamatęs. Bet tai lengvoji versija. Vienas praskridimas Atlanto sieną įgauna kelias naujas ventiliacijos sistemas. Būtent ten, kur Eisenhoweris įsakė. O kažkas Anglijoje gauna labai trumpą ataskaitą po operacijos. New Bodu. Tad padarykime tai įdomiau, prieš pereidami prie mūsų protingo scenarijaus. Ir taip sakant, yra kabutėse. Žinau, ką jūs visi galvojate. Pasirodo, mūsų scenaristai nė karto nepagalvojo apie tai per visą šių kelionių laikų vaizdo įrašų istoriją. Kaip šis orlaivis yra aprūpinamas kuru? Kas atlieka priešskrydinius patikrinimus B1B lėktuvui senojoje gerojoje Anglijoje? Kur yra techninės priežiūros komanda? Iš kur atsiranda GBU-38 JDM bombos? Nes prisiminkite, tai yra GPS valdomi ginklai, o GPS palydovų 1944 metais dar nėra. Ar kas nors seka tų turboventiliatorinių variklių skrydžio valandas? Ar įgula žino, ar jie žudo nacius? Ar jie turi išgyvenimo planą, jei nukristų virš okupuotos Prancūzijos? Jų įranga tikrai sukels klausimų artimiausiame vokiečių patikros punkte, tiesa? Taip, mes tiesiog viską ignoruosime, kaip visada. Jei logistika tau įdomi, būtinai paspaus patinka ir prenumeruok. O, ir parašyk komentaruose, jei norėtum, kad pratęstume temą apie tai, kas būtų, jei vienas UPS vairuotojas pristatinėtų siuntas per Stalingrado apgultį. Apie tai jau svarstome rašytojų kambaryje. Šiam scenarijui šis B1 yra pilnai ginkluotas, pilnai pripildytas degalų, o GPS veikia puikiai, nes taip nusprendėme. Kažkur Anglijos laukuose stovi vienas vienintelis technikas vardu Deivas, kuris padarė viską, kad jo bombonešis būtų paruoštas veikti, ir mes visi jam esame dėkingi. Pamojokite ir padėkokite Deivui. Dabar pereikime prie absurdiškų scenarijų. Meiliai pramintas Bone, nes tai tiesiog angliškas B1 be brūkšnelio. Rockwell B1 Lancer ilgis yra 146 pėdos. Jį varo 4 General Electric F101 turboventiliatoriniai varikliai su papildomu degimu. Kiekvienas išvysto po 30 000 svarų traukos, o maksimalus greitis siekia Mach 1,25. Jis gali gabenti iki 75 000 svarų ginkluotės 3 vidiniuose ginklų skyriuose. O tai reiškia, kad vienas B1B gali gabenti beveik 10 kartų daugiau bombų nei vienas B17 skraidanti tvirtovė. Tai tikrasis bombonešis, kurį tą rytą virš Normandijos naudojo 8-oji oro armija. Štai čia tai pasipuikavimas, ar ne? Orlaivį valdo 2 pilotai. Kita 2 žmonių įgula atlieka daugumą taikymo darbų iš kabinos, kurie atrodo kaip vaizdo žaidimas, sukurtas žmonių, kurie akivaizdžiai persistengė.
Įgula turinti tiek daug ugnies galios, be suaugusiųjų priežiūros ir pilną kuro baką virš okupuotos Prancūzijos 1944-aisiais turi keletą netidėliotinų pasirinkimų. Tarkime, B1 pastebi vokiečių povandeninį laivą plaukiantį Lamanšo sąsiauriu ir ginklų pareigūnui kyla mintis. Bonne atsitiktinai savo pilve gabena 84 Mark 62 Quick Strike jūrinės minas. 500 svarų dugno minas aprūpintas magnetiniais ir seisminiais jutikliais. Jos sukurtos aptikti pro šalį plaukiančių laivų korpuso signatūrą ir sprogdinti atitinkamai. 1944 metais vokiečių povandeniniai laivai neturėjo jokio supratimo apie šią technologiją ir jokių priemonių jai neutralizuoti. Jie taip pat neturėjo kaip paaiškinti savo Kriegsmarine vadovybei, kodėl jūros dugnas tiesiai po jais staiga tapo problema. B1 vienu praskridimu užminuoja pusės mylios ruožą Lamanše ir tada apsisuka atgal Anglijos link. Kažkur po vandeniu povandeninio laivo įgula netrukus patirs giliai teologinę patirtį. Kitas variantas – su strėliniais sparnais. B1, kuriam pavesta išvalyti paplūdimį, artėja prie kopų aukščio, kad tikrai sustiprintų akimirką. Kai B1 praskrieja virš galvos, kiekvienas vokiečių kareivis ant skardžio, kiekvienas sąjungininkų kareivis išsilaipinimo valtyje ir maždaug 340 karvių prancūzų pieno ūkyje už 2 mylių pakrantę, visi patiria tai, ką fizikai vadina reikšmingų slėgio įvykių. Paplūdimys išvalytas, pieno ūkis – ne. 300 Normanų sūrio gamybos tradicijų baigėsi. 1944 m. birželio 6 d. 06:05 val. Niekas nesupranta kodėl, kol istorikas 2003 metais neranda painaus įrašo ūkio apskaitos knygoje. Paskutinį variantą vadinsime Berlyno pagunda. Įgula, neturinti jokių misijos apribojimų ir turinti realaus laiko žvalgybinę informaciją apie Vokietijos aukščiausios vadovybės buvimo vietą, pažvelgia į Europos žemėlapį ir susimąsto. Prie šio dar sugrįšime. 2 scenarijus. Laikas pridėti tikrų apribojimų, ribotą ginklų kiekį ir konkrečias problemas, kurių tikroji sąjungininkų operacija nesugebėjo išspręsti. Nes būtent čia vienas lėktuvas iš ateities susiduria su vieno lėktuvo galimybių ribomis. Birželio 6 rytą vokiečių atsakas į Normandijos išsilaipinimą buvo paralyžiuotas ne bombomis, o sumaištimi. Lauko maršalas Ervinas Romelis buvo namuose Vokietijoje, žmonos gimtadienio proga. Tankų rezervai, kurie galėjo nustumti sąjungininkus atgal į jūrą, buvo asmeniškai kontroliuojami Hitlerio ir niekas jo nežadino beveik iki pat vidurdienio. Nuolatinis įsakymas buvo netrukdyti Führerio ryte. Panašu, kad visi Wehrmachte buvo pripratinti prie nuolatinių jo nuotaikų svyravimų ir tikėjo, jog šios taisyklės laikymasis yra svarbiau nei sustabdyti reikšmingiausią amfibinį įsiveržimą istorijoje. Vokiečių vadovavimo infrastruktūra buvo sutelkta. 7-osios armijos štabas Le Mane, 84-ojo korpuso štabas Saint-Louis. 1944 metais sunaikinti štabą reiškia sunaikinti pastatą, radio aparatus, štabo karininkus ir žemėlapius. Viską vienoje vietoje. B1B gali gabenti įvairių bunkerius pramušančių bombų tipų. 4 2000 svarų pramušamasias bombas, sukurtas prasiskverbti pro kelis sustiprinto betono aukštus prieš sprogstant. Jam nereikia, kad pastatas būtų neapsaugotas. Jam tai reikia, kad pastatas egzistuotų. Smartheit, Saint-Louis, 0700 ir 84 korpusas lieka be ryšio būtent tuo momentu, kai jam labiausiai reikia veikti. Tankų divizijos laukiančios leidimo judėti jo negauna, nes dabar visi telefonų laidai yra virtę griuvėsiais. Tai yra laimingo pataikymo scenarijus, rezultatas, už kurį tikriausiai meldėsi sąjungininkų planuotojai, kai leido vykdyti kiekvieną iš beveik 14 700 operacinių skrydžių per D dieną. Šis scenarijus reikalauja realaus laiko žvalgybinės informacijos apie tai, kuriuose pastatuose yra kurie vadai. Štabai dažnai keitė vietą, vadai keliavo. Vokiečių vadovavimo tinklas buvo sąmoningai išskirstytas, nes sąjungininkų bombonešiai jau kelias savaitės bombardavo Prancūzijos infrastruktūrą. Prieš fiksuotą infrastruktūrą su žinomomis koordinatėmis, JDAM yra pakankamai tikslus, kad jei taikymas teisingas, tai daugiausia priklauso nuo žvalgybos kokybės, o ne nuo ginklo panaudojimo tikslumo. B1 gali numesti bombą per konkretų langą idealiomis sąlygomis. Ar tinkamas generolas sėdi prie to lango birželio 6. 07:00 val. Yra kintamasis, kurio jokia ginklų sistema negali kontroliuoti. Jei tai pavyksta, vokiečių šarvuotųjų pajėgų atsakas sugriūva per kelias valandas, galbūt net per dieną. Jei nepavyksta, B1 tiesiog nepaprastu tikslumu sugriauna kelis prancūziškus pastatus. Tai beveik netrukdo vokiečių biurokratijai, bet tikrai erzina žmonės, kurie ten gyveno. Trečias scenarijus. Kitas scenarijus yra tas, kuris labiausiai pasiteisina. Ir norint suprasti kodėl, reikia suprasti, kas tiksliai nutiko ne taip birželio 6 rytą.
Tikrasis sąjungininkų oro planas numatė, kad keli šimtai B-24 ir B-17 lėktuvų užlietų vokiečių pozicijas už išsilaipinimo placdarmo tūkstančiais bombų prieš H valandą. Tikrasis rezultatas buvo tas, kad tik 3 bombos nukrito kažkur netoli paplūdimio. Įgulos atidėjo bombų numetimą keliomis sekundėmis, kad nepataikytų į išsilaipinimo laivus. Debesis paslėpė jų vizualinės nuorodas ir dauguma bombų nukrito tuščiuose Prancūzijos laukuose. Jūrų artilerijos apšaudymas truko tik dalį to laiko, kurio prašė planuotojai, ir vis tiek buvo beveik neveiksmingas prieš sustiprintas pozicijas. Kai pirmoji banga pasiekė paplūdimį, vokiečių gynyba buvo beveik visiškai nepažeista. B-1B buvo sukurtas būtent šiai nesėkmei ištaisyti. GPS valdomos amunicijos, nesvarbu, ar yra debesų, įgulai nereikia matyti bunkerio. Jiems tai reikia koordinatės, o jos gaunamos iš išankstinio misijos planavimo, remiantis fiksuotomis pozicijomis, kurias sąjungininkų žvalgyba fotografavo mėnesius. Kiekviena pozicija Omahoje turėjo Wyders tinklelio nuorodą. Kiekviena tinklelio nuoroda tampa taikiniu. Bond smogė juos iš eilės iš tokio aukščio, kur vokiečių zenitinė artilerija yra tik dekoracija. Kovinė patirtis tiksliai parodo, kaip tai atrodo praktiškai. Afganistane 8 B-1B pakilo už 3000 mylių nuo savo taikinių, vykdydami misijas, kurios truko daugiau nei 16 valandų. Jie budėjo virš susišaudimų zonų Hindukuše, veikdami kaip skraidanti artilerijos baterija, kurią sausumos pajėgos galėjo iškviesti bet kurią akimirką. Jokia kita platforma neprilygo. Naikintuvams reikėjo kelių papildymo degalais ciklų, kad padengtų tą pačią teritoriją. B-52 trūko B-1 greičio ir naudingosios apkrovos tankio. Nors Bonas atliko mažiau nei 10% izoliavimo skrydžių, jis numetė daugiau nei 40% visų koalicijos bombų per pirmuosius 6 karo mėnesius. Kalbame apie 3000 JDAM bombų, arba maždaug 67% visų taikliai valdomų bombų, kurias Jungtinės valstijos numetė per visą tą laikotarpį. Irake buvo ta pati istorija. Bonas atliko mažiau nei 1% kovinių skrydžių, bet numetė 43% visų taikliai valdomų ginklų. Tai skaičius, kuris vis dar atrodo nerealus. Nesvarbu, kiek kartų jį perskaitytum. Grįžkime į Normandiją, pritaikykime tai Omahai. Paplūdimys driekėsi 5 myles. Gynybinį tinklą, dengusi visą jo ilgį, sudarė 8 betoniniai artilerijos bunkeriai, 35 kulkosvaidžių bunkeriai, taip pat keletas prieštankinių pabūklų, minosvaidžių pozicijų, Nibelwerfer raketų paleidimo įrenginių, kulkosvaidžių lizdų ir tankų bokštelių. Kiekviena pozicija buvo tarpusavyje susieta, kiekviena iš anksto nutaikyta į vandens liniją ir visus išėjimus iš paplūdimio. Keletas jų buvo sustiprintos betoninės konstrukcijos, specialiai sukurtos atlaikyti jūrų bombardavimą, ir jos tai padarė. B-1B turi didžiausią įprastinių ginklų naudingąją apkrovą iš visų JAV bombonešių. Maksimaliai 24 2000 svarų JDAM arba 48 500 svarų JDAM bombų. Neužtenka pataikyti kiekvieną poziciją, bet daugiau nei pakanka pataikyti į svarbiausias. 8 betoniniai artilerijos bunkeriai, pabūklų pozicijos dengiančios paplūdimio išėjimus, tarpusavyje susijusios pozicijos, kurios pavertė Omaha išėjimus žudymo zonomis. 1944 metais tam reikėjo, kad pėstininkai kovotų į kalną tiesioginės ugnies sąlygomis. Šiuo atveju reikia taikinių sąrašo, ginklų panaudojimo sekos plano ir maždaug 40 minučių skrydžio laiko. WN-62, kur šaulys Heinrichas Ziverlovas, kaip pats rašo savo atsiminimuose, iššovė apie 13 500 šūvių į išsilaipinimo laivus, jau sunaikintas dar prieš nuleidžiant pirmąją rampą. Praėjimai yra laisvi. Persidengiančios ugnies zonos, dėl kurių Omaha tapo skerdykla, yra sunaikintos. Tačiau lieka vienas apribojimas, kuris niekur nedingsta. B-1 negali su niekuo susisiekti. 1944 metais jo radijo ryšio dažniai dar neegzistuoja. Jis neturi priešakinio aviacijos valdytojo paplūdimyje. Nėra jokios galimybės gauti atnaujintą taikinių informaciją iš laivyno ir nėra jokios realaus laiko informacijos apie tai, kurios pozicijos vis dar aktyvios, kai desantiniai laivai pasiekia vandenį. Jis gali sunaikinti viską pagal iš anksto sudarytą taikinių žemėlapį. Tačiau jis negali improvizuotai bendradarbiauti su kariuomene, su kuria neturi radijo ryšio. Nuo to momento, kai nusileidžia rampa, vyrai lieka vieni. Rezultatas vis dar svarbus. Pirmoji pėstininkų divizija išsilaipina visiškai kitoje paplūdimio vietoje. Tai tikrai nėra lengva užduotis. Vis dar gausu minų, kliučių ir vokiečių kareivių. Tačiau žudymo sistema, kuri iki 9 valandos ryto pavertė Omaha paplūdimių kruvina skerdykla, jau nebeegzistuoja. Skirtumas tas, kad B-1B padaro paplūdimio šturmą išgyvenamą pirmosiams bangoms. Deivas Anglijoje gauna labai gerą atsiliepimą apie savo pasirodymą. Papildomas etapas.
Taigi, paplūdimys išvalytas, vis dar rytas. Lėktuvas turi pakankamai degalų atsargų ir daug likusių ginklų. Dabar jie žiūri į savo skrydžio kompiuterį su tokia tylia energija, kuri būna ką tik pakeitus Antrojo pasaulinio karo eigą dar prieš pusryčius. Jie nusprendžia skristi toliau. Matote, jie atidžiai klausėsi istorijos pamokose. Jie žino, kad 1944 m. birželio 6 d. Hitleris nėra Berlyne. Jis yra Berghofe, savo kalnų rezidencijoje virš Berchtesgadeno Bavarijoje, 1150 km į pietryčius nuo Normandijos. Jis miega. Jo personalas jo nežadins. Niekas nenori suirzusio Führerio. Berghofas yra kalnų vila, o ne bunkeris. Platus požeminis kompleksas statomas aplink ją 1944 metais. Dar tik statomas, bet dar nebaigtas. Pagrindinė rezidencija daugiausiai yra virš žemės ir architektūriškai įspūdinga. Tačiau ji nėra sukurta atlaikyti tiesioginio GBU-31 smūgio, numesto iš oro lėktuvo, kurio 1944 metais niekas negali numušti. B-1B turi reikiamą nuotolį, įgula turi norą. Tai nedidelis nukrypimas, lengva užduotis. 715 mylių iki ten, smūgis į taikinį, 715 mylių atgal į Angliją. Deivas nesužinos, kol jie nenusileis. Iš grynai pajėgumų pusės Berghofas 1944 m. birželio 6 d. nėra sunkus taikinys. Šiandien Führeris niekada neatsibunda iš savo ilgo snaudulio. Kažkur Bavarijoje labai sutrikęs rytinės pamainos personalas stovi prie sugriautos kalnų vilos, laikydama padėklą su žolelių arbata, duona ir marmeladu, svarstydama, ką daryti toliau. Vaikinai galbūt vis dėlto grįš namo iki kalėdų. Verdiktas. Sėkmės atveju rezultatas priklauso nuo žvalgybos kokybės. Tai tarsi monetos metimas. Jei taikymasis bus tikslus, vokiečių šarvuotųjų pajėgų atsakas žlugs lemiamu momentu. Jei suklysite, B-1 nepaprastu tikslumu sunaikins tuščius pastatus kaimiškoje Prancūzijoje. Absurdžiuose scenarijuose be reikalo sunaikinama pieno ferma, o U-boto įgula gauna puikią istoriją. Berchtesgadeno lengvos užduoties scenarijus, kuris veikia siauriausia karinė prasme, atveria laiko kelionių pasekmes, kurių nei vienas gamybos komandos narys nėra kvalifikuotas paaiškinti. Tačiau Omahos paplūdimio išvalymo scenarijuje, nuobodžiame, iš anksto suplanuotame, metodiškame, vienas lėktuvas padaro tai, ko šimtai nesugebėjo. Atlanto sienos mirtiniausias sektorius nustoja veikti dar prieš pirmam desantiniam laivui nuleidžiant rampą, ir vyrai, kurie turėjo žūti tame paplūdimyje, dažniausiai nežūsta. Šiuolaikinis karas ne tik sukūrė naikinimą, jis pavertė tikrumą pramoniniu mastu. O tikrumas 1944 birželio 6 rytą buvo vienintelis dalykas, kurio trūko. Norite sužinoti, kas nutinka, kai atgal į praeitį siunčiame ką nors dar mažiau subtilaus nei B-1B, be jokių taisyklių ir be Deivo? Žiūrėkite, kas būtų, jei vienas B-2 bombonešis nukeliautų laiku į Vokietiją Antrojo pasaulinio karo metu, arba spauskite šį vaizdo įrašą.